Labas rytas, žodžiu, dabar mano tokia situacija su kilimėliu yra štai, matot patys, jei nematot, ištrauksiu. Nu va, burbulas didėja, kaip ir minėjau, ir čia labai neišvengsi, iš dalies orą jau labai visai išleido, bet vis tiek, kad ir ant galo atsisėdant, tu girdi, kaip tas balionas plečiasi. Ir čia nelabai ką pakeisi, kad ir apsuksi tu pusėm, apsuksi taip, irgi nieko nepakeisi. Tas vis balionas plečiasi ir čia tik dienų klausimas, kada jisai virs per visą tokį dydį, kai jau bus nebeįmanoma mėgoti ir išsiplės per iki pusės. Tai pradėjau naršyti po internetą, žiūrinėti, kas, kur, kaip yra su parduotuvėm ir netgi šitam priešai esančiam mieste, kuris vienas didžiausių šiuo metu aplinkui yra Rumunijoje, net ir ten nėra tokių dalykų, kas ten yra, yra Adidas outletas, nu ir viskas, baldų parduotuvė, žodžiu, kilimėlio nerasi. Tada pradėjau ieškoti dar plačiau, pasižiūrėjau, yra nemažas miestas Vidin, vadinasi Vidin, ir jis yra Bulgarijoje, kas man čianais yra už kokių 5 dienų. Pažiūrėjau, kas yra Bulgarijoje iš tų visų parduotuvių, nes čia serbuose tai yra tik tais Belgrade, o Rumunijoje iš viso nieko. Pasižiūriu, kažkokią atsidariau parduotuvę, atrodo tokia visai gera. Vadinasi Camping Rocks ir dėja yra jinai Sofijoje. Sofijoje ten truputį giliau tas miestas Bulgarijoje. Bet parduotuvė tokia labai official atrodė, labai geros prekės, žodžiu, ne haltūra. Nu galvoju, reikia jums parašyti normalų laišką, greit apšviečiau su situacija, kas yra. Sakau, ar jūs galite iš Sofijos atsiųsti kilimėlį į Vidiną? Tai šiaip labai greit atrašė jo, sako, be jokių problemų, aš išsirinkau kilimėlį, jau kitą brandą, nes jie termoresto ir neturi, bet irgi kaina tokia apie 8-9 eurų, nu kad nebūtų prastas. Tai sako, jo, tai sakau, bet man reikia, kad kažkur tą Vidiną, nu vis tiek, sakau, jūs ten turit paštų ar dar kažką. Tai jo, ten sako, yra tie kurierių postai, tai sako, tik išsirink ir viskas. Pasakiau, sako, kortelę gali atsiskaityti vietoje, tam poste. Tai sako, va šiandien, išsiųsim, rytoj bus. Aš toksai, okei, sakau, hebra, bet aš ten bus tik už kokių 4-6 dienų. Tai dabar laukiu atsakymo, bet kaip ir viskas suderinta. Turėsiu naują kilimėlį. Per 5-6 dienas, žinoma, tas burbulas iš jūsų išsipūs. Nenustepčiau, kad dar kelias naktis reikės miegoti ant jau jo visai išleisto. Nes jau bus nebeįmanoma, bet esmė tokia, kad situacija sutvarkyta. Bum! Kaip ir. Dar taip pat sukontaktavau su Tadu, kuris yra Lietuvoje termoresto atstovas, Lukla. Jisai bandė čianais irgi susikontaktuoti, bet sako, čia niekur to termoresto nėra, niekas neatsako, čia žodžio, sudėtinga. Nu, sakau, pats kaip nors susitvarkysiu, tai va. Camping Rocks padės man, nice. Kilimėlį suderinau, dabar man atrodo, policija prie manęs priplaukė. Reikia triusikus užsidėti. Uogas ir kuoju. Įdomu, prašys dokumentų ar ne. Gražu būtų su pareigūnas nuogam šnekėt. Hello. Hi. Hello. It's okay? Yeah. Okay. Just paddling to the Black Sea.
Na va, lengvas patikrinimas. It's okay, it's okay. Ir viskas. Aišku, čia gerai, čia serbų pusė, tai viskas okay. Jeigu būčiau rumunų pusėj, nu tai... Tai neaišku. Bet jie, nu ta prasme, jie irgi nežino, ar aš išsiregistravęs, ar neišsiregistravęs. Pavyzdžiui, jeigu aš dabar, nes buvau keli postai, jeigu aš būčiau išsiregistravęs šią dieną, dvi dienos prieš, jie irgi va nežinotų, ta prasme. Aš galiu irkluoti išsiregistravęs, jau tada būtų nelegalu man Serbijoje irkluoti, jau turėčiau Rumunijoje irkluoti. Tai, nu toksai čia, toks biškį juokingas dalykas, tas išsiregistravimas. Tas patikrinimas, na aišku, jie supranta, kad aš čia su kajaku, tai mato daiktus, mato saulės panelės, supranta, kad ne kontrabandininkas. Va kokiam laiveliu, kateriukui, tai manau jau būtų daugiau problemų. O čia tokius kajakininkus, tai jie kiekvienais metais va mato. Va šie metai tiesiog yra išskirtiniai, kai nėra beveik irkluotojų, o šiaip tai kiekvienais metais dešimtim plaukia į kitos juodosios jūros. Aš kai žiūrėjau YouTube'į video, tai į Iron Gates'ų užtvanką įplaukė, nežinau, gal koksai 30 baidarių. Nu, visi laukia, sulaukia, pum, koksai 30 baidarių įplaukė. Tai matot, on kiek mastelį skiriasi, o aš vienas plaukiau. Šie metai koronos metai. Puškavau. Per vėją pusiau. Palyvėję, po to prieš vėją. Suradau kažkokią salelę. Jaučiu papietausiu lengvai. Nes jau kažkaip ta saulė sekina. Reikia energijos. Kažką pavalgysim. Taigi, šiandienos meniu. Gulešėlis. Su dviem saujom ryžių. Elektroninių ryžių, kurie išgelbėjo droną. Taip kad čia special patiekalas. Lyna. Čia gamyba. Nu bet gerai, smagu va. Bulgarija jau turėsi, atrodo, nuoja matracą. Tai va taip ir atsiranda tos nenumatytos išlaidos. Niekad nežinai, kas kažkas atsitiks. Todėl labai dėkui jums, kurie prisideda prie mano kelionės. Ir taip pat, kas nežino, tai pusė tos sumos sos vaikų kaimui. Paukosiu. Kiekvieną mėnesį darau pavedimą, o sos vaikų kaimas daugiausiai užsiema su tais vaikais iš antisocialinių šeimų, kurie turi problemų, kur reikia tiesiog vaikam padėti, neturi pagalbos iš tėvų pusės, arba visai komplikuotos situacijos, tai va, būtent tokia ir yra organizacija, tokia yra misija sos vaikų kaimo, padėti jiems subręsti visą kalmę, ir psichologiškai, ir morališkai, ir integruotis į visuomenę, kas ne visiems yra paprasta. O pas mane iš viso nėra visuomenės. Pas mane yra
plati plati upė, nulis žmonių, kartais praplaukia baržą su keliais žmonėm ir viskas tom pasakyta. Ir čia mano transporto priemonė. Viskas, pavalgiau, galima naujudėti. Dabar pati kepykla, 3 valandos, dabar pusė 4, įsitepiau truputį kremo nuo saulės, nes jau baigiu sudegti. Galim varyt toliau. Atplaukiu į nakvynės vietą. Ne, šį kartą nebijo, kad net liepto nakvosiu. Nusprendžiau, gal geriau ant žemės šį kartą. Šiaip čianais yra kažkieno sklypas, galvojau atsiklausiu, ar galiu čianais pasistatyti palapinę. Čia taip įdomiai, šita teritorija atskira, kad kaip ir lauko, o paskui ten eina tvora. Ir gyvenamasis namas ant kalniuko. Tai matomai savininkas vis tiek apsidraudžia, žinodamas, kad nu, kaip čianais ir bet kas gali priplaukti. Tai nam apsitvėręs, o čianais va, obelaitės, lysvaitės ir panašiai. Bet name tuščia, mašinos nėra, nieko nėra. Tai gal bandysiu statytis, gal čia. Niekam labai neužkliusiu už akių, o jeigu ir atvažiuos, tai paaiškinsiu situaciją, nes dabar eina gyvenamieji namai, tokie kvartalėliai prie pat upės ir nelabai yra daug tų vietų, kur gali pasistatyti palapinę, nu arba turi žmonių prašytis. Tai plaukiau, dar pasižiūrėjau prie Google Maps'us, pasižiūrėjau, kad čia gal visai ir nieko būtų. Ir pasižiūriu. Ir matau, kad tikrai visai nieko. Šiandien taip paskrudau. Normaliai. Nu, kol kas niekas neatvažiuoja. Gal ir neatvažiuos, tai gal rytoj ramiai ir išvažiuosiu. Išplauksiu. A, tai va, taip ir neparodžiau tos Camping Rock website'o, iš kurio ir užsisakiau. Tai čia žiauri man patiko, viskas taip labai official ir gražiai. Visas listas buvo, tai kas man patiko, kad čia angliškai buvo normaliai, ne rusiškai, ne bulgariškai, dar kažkaip buvo visas anglų listas ir va. Tai išsirinkau šitą modelį, kaina 8, kiek čia nes vienas. Robenso brandas, šiaip tai jis apie brandus kilimėlį nesu labai didelis ekspertas. Aš šiaip žinau, ką reikia atkreipti dėmesį perkant kilimėlį. Na, šitas vienas toksai mano variantų tinkantis, nes jisai buvo vienas ploniausių, 4 cm storio, tai gan yra daug, nes mano, pavyzdžiui, 2,5, tai man jau yra daug, atrodo 2,5. O šitas iš viso 4 cm, bet toksai, nu, gal nepaves. Įdomi struktūra. Buvo visokur, už 2,500 ir po 50 €. Nu, šitas toks optimalus, 81, dar čia nais nuo 101. Nuderinta kaina ir sakė, rytoj jisai bus pristatytas. Na, sakau, rytoj man nelabai dar, man dar reikia antrą užtvanką praplaukti ir tada tik už jos jau prasidės Serbija, Bulgarija ir, Rumunija, Bulgarija ir su Serbija atsisveikinsiu.
Tai sakau, man dar kokios 4-5 dienelės, maždaug tokio. Bet kaip supratau, tas kelimėlis bus saugomas tenais tam pas tos kurjerius. Sako, ateisi, pasakysi savo vardą, kortelę atsiskaitysi ir viskas. Ir kelimėlis naujas. O šitą Lietuvoje pakeis nauju termorestas, nes termorestas turi visam gyvenimui garantiją, lifetime, nesvarbu kas atsitinka. Nors gal jeigu dėl tavo priežasties, tai gal ir neapkeistų, bet kadangi čia ne mano bėda, tai man jau kartą keitė, tai žinau. Tai dar kartą dėkui labai jums, kurie prisideda prie mano kelionės, taip pat žiauriai dėkui savo Patreonams, aš vis pamirštu padėkoti ir turint omeny, kad tai Patreoną kaip ir nelabai ką keliu, tai tiesiog man paskyra, kurie tiesiog yra širdiškai nori žmonės prisidėti, bet man nelabai, aš nelabai spėjau duoti atgal feedbackų į Patreoną, pavyzdžiui daro kiti, kurie į YouTube'ai, kad biški duoda ir YouTube'ą ir į Patreoną. Aš kažkaip esu 100% susifokusavęs į YouTube'ą. Taip, gal finansiškai būtų man naudingiau ir į Patreoną daugiau kelti, kažką iš YouTube'o perkelti auditorijos į Patreoną, tada automatiškai daugiau dolerių. Bet aš kažkaip to nenoriu daryti, aš kaip pilnai į YouTube'ą, o Patreonas, nu tiesiog jau kas nori, tas prisideda prie mano kūrybos, tai dėkui jums. Ir apskritai dėkui, kas į Swedbank, į PayPal'ą. Prisideda prie šitos kelionės, tai ačiū, ačiū. Kaip sakau, pusė sos vaikų kaimui. O pusė va, ant visokių tokių išlaidėlių, kas čianais gaunasi. Tai gerai kol kas, kad tik tiek. Ir gerai, kad kol aš dar esu civilizuotose šalyse. Tai prasme, nes kuo toliau, tuo bus mažiau miestų. Ta pati sakė ir vokiečiai. Jie dabar yra 500 km nuo manęs nutolę su kateriu. Su laiveliu, tai sakė, miestų vis mažėja, mažėja, prasideda flamingai, ne flamingai maišau, pelekanai. Pelekanus pradėjo jau matyti būriais, tai bus įdomu, tai čia maždaug už 500 km nuo manęs. Tai dar čia pasisekė dėl to kelimėlio, kad dar esu taip plius minus civilizuotojose vietovėse. Tai va. Tai ačiū, kad esat, kad prenumeruojat ir sumatysime rytoj. Manau, einu susimontuoti vlogelį ir rytoj gal atsikelsiu 5-6 ir anksčiau pradėsiu dienelę. Čiau.